Vakarų pasaulis ima įtarti Kiniją klastojus koronaviruso susirgimų statistiką. Rusija ir Baltarusija toliau pasižymi viešą laikyseną, kuri plitimo koronaviruso plitimo perspektyvų požiūrių pakankamai skeptiška. Apie tai kalbame su Vilniaus politikos analizės instituto vyriausiųjų analitiku Mariumi Laurinavičiumi. Gerą dieną. Sveiki. Pone Laurinavičiau, dabar pasigirsta vis daugiau abejonių, visų pirma, Kinijos statistika. Kodėl vakarų pasaulis iš pradžių tai buvo priėmęs ir ilgą laiką priėmė kaip faktą? Na, tai aš turbūt turėčiau jūs pataisyti. Vakarų pasaulis nuo pat pradžių abejojo tais duomenimis, tik tai nebuvo jokių aiškesnių kitų duomenų ir visas vakarų pasaulis rėmėsi oficialiai pripažintais Pasaulinės sveikatos organizacijos teikiamais duomenimis, kuriuos, aišku, Pasaulinės sveikatos organizacijai teikia pati Kinija. Bet abejonių tais duomenimis visada buvo ir iki tol. Dabar tiesiog pradėjo rodytis informacija tiek paprasčiausi skaičiavimai, sakykime, remiantis krematoriumų pajėgumais ir tai, kad jie dirbo keurą parą be jokio sustojimo Kinijoje, ten tuose miestuose. Ypač kur buvo labiausiai pažeisti, ir yra įvairiausių visokių kitokių skaičiavimų, kuriuos atlieka tiek žurnalistai, tiek tokios pusiau oficialios struktūros. Bet svarbiausia, kad mes dabar jau turim net du oficialius šaltinius, tai yra, iš Jungtinių valstijų tai paskelbta visiškai neoficialiai, remiantis žvalgybos duomenimis, iš Didžiosios Britanijos irgi žurnalistų paskelbta, bet tai yra jau Didžiosios Britanijos vyriausybės duomenis. Ir jeigu remiantis Didžiosios Britanijos vyriausybės duomenimis, tai tas skaičius, kurį mes oficialiai žinome iš Kinijos, yra sumažintas nuo 15 iki 40 kartų. Tai yra net ne kartais, o 10 kartų tas skaičius yra didesnis tiek mirusių žmonių, tiek ir užsikrėtusių. Kokias minkštosios galios apraiškas, kitas apraiškas galėjome stebėti Kinijai reprezentuojant na tą sėkmės istoriją iš pradžių pasaulinėme kontekste? Na tai viena iš tų melo, sakykim, strategijų, tai ir buvo tai, kad Kinija neva labai puikiai suvaldė šitą krizę. Ir iki šiol yra skleidžiamas tas melas, kad pasižiūrėkit, va, ir tiesą sakant, kitaip kol kas dėja ir neišeina skelbti, net ir kai Lietuvos žiniasklaida skelbia, kad, sakykim, Jungtinių valstijų ten mirusiųjų skaičius, ar Italijos mirusiųjų skaičius, ar užsikrėtusių skaičius jau didesnis už Kinijos. Tai tiesiog remiantis tais duomenim, kurie dėja yra pripažinti oficialiai Pasaulinės sveikatos organizacijos, sudaromas įspūdis, kad Kinija iš tiesų labai gerai susitvarkė. Tai čia yra visiškas melas ir reikia žiūrėti į tokias valstybės kaip šalia Kinijos per 100 km esantis Taivanas kaip sala, kuri turi milžinišką bendradarbiavimą su Kinija, o Kinija laiko šitą salą savo dalimi, tai ten padėtis yra absoliučiai kitokia negu Kinijoje. Tai yra šalis iš tiesų, kuri suvaldė šitą krizę, kuri mokėjo ją valdyti, kuri pradėjo ją valdyti nuo pat pradžių. O Kinija tiesiog meluoja, tai tas melas jau dabar pradedamas demaskuoti, bet aš manyčiau, kad tikrai užtruks dar pakankamai daug laiko, kol jis bus demaskuotas. O visa kita tai yra, vėlgi, tai yra milžiniška dezinformacijos kampanija, kurią mes esame įpratę matyti iš Kinijos, iš Rusijos. Dabar prie šitos visiškos dezinformacijos ir melo kampanijos prisijungia Kinija. Ir kartais netgi šitos dvi valstybės tą dezinformaciją koordinuoja. Tai yra ta kampanija prieš vakarus, prieš vakarų bendryje, šiuo metu kartais galima tikrai sakyti, kad yra bendra. Kiek Kinijai ir kuo yra svarbu ta reputacija, kad ji neva tai krizė suvaldė labai puikiai? Na tai čia yra viena iš Kinijos galios plėtros strategijų, tai yra vėlgi parodyti, kad visi kiti neva nesusitvarkė,
O Kinija ne tik susitvarkė, bet ir padeda visam pasauliui toliau tvarkytis. Todėl visa tai, kas vyksta su, pavyzdžiui, humanitarinė pagalba, tai yra tiesiog viešųjų ryšių akcija, ta vėlgi jau pradeda demaskuoti viso pasaulio tiek analitikai, tiek žurnalistai. Reikia puikiai žinoti, kad Kinijos humanitarinė pagalba, pati humanitarinės pagalbos politika yra paremta tuo, kad Kinija humanitarinės pagalbos niekuomet nevykdo tose šalyse, kur neturi labai aiškių ir konkrečių interesų. Tai vėlgi Lietuvai tą irgi būtina prisiminti, prisiminus tą neva humanitarinę pagalbą. Žodžiu, iš esmės tai vyksta Kinijos galios plėtros strategijos įgyvendinimas. Kinija prognozuoja ekonomikos augimą, nors ir sulėtėjusi. Kiek svarbios tam ekonominiam augimui bus kovos informacinėme lauke? Na vėlgi, kadangi Kinija iš tiesų, reikia pripažinti, yra didžioji pasaulio galia, jinai didžioji pasaulio galia pirmiausia būtent ekonominių požiūrių ir netgi tokie dalykai, kaip šiuo metu 90 ar net daugiau procentų tos visiems būtinos produkcijos, tai yra medicininių apsaugos priemonių produkcijos pirmiausia, yra gaminama Kinijoje. Tai rodo, kad Kinijos vienoks ar kitoks augimas ar padėtis tiesiog Kinijoje ekonominė, jinai tikrai turės milžinišką poveikį ir visam pasauliui. Tik tiek, kad šitos krizės akivaizdoje, mano galva, visas pasaulis tikrai pagaliau pradės atsimerkti, jau dabar atsimerkė, ir supras, kad ta priklausomybė nuo Kinijos, kuri šiuo metu yra milžiniška, neturėtų tokia būti mažų mažiausiai dėl nacionalinio saugumo interesų. Tai yra mums priklausyti, vakarų pasauliui priklausyti nuo tiekimo iš Kinijos. Dabar jau mesgi girdėjom, kad tiek Ispanija, tiek Niderlandai, tiek Čekija buvo priverstos netgi atsisakyti tų partijų, kurios jau jiems pateiktos, kaip kurias jas nusipirko iš Kinijos. Netgi krizės akivaizdoje atsisakyti tų partijų dėl paprasčiausio prekių nekokybiškumo. Tai ta priklausomybė yra ir grėsmė nacionaliniam saugumui. Į, tarkim, Huawei kompaniją pradeda vakarai šiek tiek skeptiškai žiūrėti, kiek vakarų elgesys bus faktorius Kinijos ekonominiai galiai šiame kontekste ir kokio to elgesio mes galime tikėtis? Aš manyčiau, kad iš tiesų keisis pasaulio požiūris į Kiniją, į jos investicijas, į jos tą agresyvę plėtrą, kuri, tiesą sakant, agresyvi buvo ne tik tai, ne dabar jinai tapo agresyvi, jinai agresyvi buvo jau tikrai kurį laiką. Ir pirmieji ženklai rodosi, vėlgi tuose pranešimuose, bent jau iš Didžiosios Britanijos, kuri buvo lyg ir nusprendusi leisti plėstis, tai yra 5G ryšį vystyti Huawei technologijų pagrindų bent iš dalies Didžiojoje Britanijoje. Didžiosios Britanijos vyriausybė jau kalbama apie tai, kad šį sprendimą gali persvarstyti. Kol kas sprendimas nėra priimtas, bet kalbos apie tai, kad tokį sprendimą gali persvarstyti, jau tikrai yra ir skamba pakankamai garsiai. Rusija ir Baltarusija, ypač galima pastebėti Aleksandro Lukašenkos laikyseną pastaruoju metu. Kaip jūs aiškintumėte, kad, na, kalbant ir apie pačias šalis ir apie jų gyventojus, lyderiai elgiasi taip? Na, tai pirmiausia, tai yra kiekvienos nedemokratinės valstybės bruožas, kad žmogaus gyvybė nedemokratiniai valstybei, ir čia vėlgi aš dar priminčiau ir tą pačią Kiniją, žmogaus gyvybė nedemokratiniai valstybei nėra absoliučiai jokia vertybė. Tai tiek Aleksandrui Lukašenkui, tiek Putinui, tiek Kinijos lyderiui, visai nesvarbu, ar tenais mirė 1000 žmonių, ar 10 tūkstančių, ar 100 tūkstančių, ar milijonas. Kinijai, tiesą sakant, tikrai visiškai yra nesvarbu. Ir taip pat ir Lukašenka, tai užtat tam, kad įrodytų savo kažkokį pranašumą ar savo, sakykime, įgyvendinamos politikos ar savo sveikatos apsaugos ar bet ko kito, jisai iš esmės nesiema priemonių, kurių, tiesą sakant, dabar jau ėmėsi net ir Rusija, ir todėl tai yra pirmiausia milžiniška grėsmė mums, nes mes esam šalia šitos valstybės, šalia Baltarusijos, ir aš tikrai niekaip negaliu suprasti, kodėl Lietuvos vyriausybė buvo leidusi, dabar jau liktai
liktai atšaukiami tie skrydžiai, nežinau, nuo kada tiksliai, bet buvo leidusi skrydžius iš Baltarusijos, tai yra iš Minsko, iki tuo metu, kai buvo nutraukti jau visi kiti skrydžiai. Ir netgi tuo metu, kai skrydžiai iš Maskvos į Minską jau irgi buvo nutraukti. Aš tokios pozicijos absoliučiai nesuprantu. Labai trumpai rezumuojant, ko Lietuvai saugotis, turint omenyje galima protrūkį kaimyninėse valstybėse, nevaldomą protrūkį šio viruso plitimo? Tai pirmiausia, tai vėlgi čia jau visų ko gero pasaulio valstybių patirtis, na, yra šiokių tokių išimčių, bet pirmiausia reikia saugoti, kad nepatektų tas virusas į teritoriją iš kaimyninių ir kitų pasaulio valstybių. Tai kadangi mes esam Baltarusijos kaimynai, tai mums iš tiesų apsaugoti šitą sieną, kad tikrai nebūtų nieko nei legalaus, nei nelegalaus sienos kirtimo, yra vienas iš pagrindinių uždavinių. Tai visa kita tai yra ir politinės pasekmės. Mes turim vėlgi suprasti, kad Rusija kartu su Kinija, jau šiek tiek apie tai kalbėjom, šiuo metu, būtent pasinaudodama šitą pandemiją ir vakarų valstybių silpnumu, jos stengiasi dar labiau pakenkti ir susilpninti vakarų aljansą ir pakenkti jo vienybei. Tai šita grėsmė greta tų medicininių grėsmių, greta pandemijos, yra tikrai, tikrai labai svarbi ir į kurią reikia atkreipti dėmesio ir dėja tenka pripažinti, kad Lietuvos vyriausybė kol kas į tai dėmesio nekreipia. Kągi, ponė Laurinavičiau, ačiū Jums labai už pokalbį. Laidą Nauja diena mes netrukus tęsime ir jungsimės tiesiogiai į Sveikatos apsaugos ministerijos spaudos konferenciją, kur sužinosime naujausias žinias iš pirmų lūpų apie tai, kokia yra koronaviruso valdymo situacija šią akimirką Lietuvoje. Likite įsijungę Lietuvos ryto televiziją.